Stop! O, sveiks, palauk biškį. Nu, kur skubi dabar, taip visas susilenkęs. Labas. Labas. Nu, tai labas. Kaip yra? Gerai? Nu, gerai yra. Kur lėki toks visas susisukęs? Nu, nusprendžiau pirkti baltą žirgą. Ką? Baltą žirgą pirksiu. Baltą žirgą? Kam tu tą baltą žirgą pirksiu? Žinai, kaip moteris sako, riteris ant balto žirgo. Tai jau aš tą baltą žirgą nusipirksiu. A piršęs jau? Pas Rozalindą lėksiu, piršęs. Blek. Nu, nežinau, bet tai be brangiai kainuos tau. A turėsiu tiek? Nu, biški pastiškevičių uždirbau. 500... 500! Je, je, į nebetalerių, o tų sidabrinių kainuos 500. O jezau. Už baltą tiek kainuoja. Tau geriau būtų išsinuomuoti baltą, tai geriau eik į tą... Adomuoja kažkas? Taigi ir baltų žirgų nuomo, tik reiks tau juoti į kitą miestą. Nu, nenujuosi, nes be žirga esi. Tai teks nueiti ar kas ką pavežtų. Tai tu išsinuomuok, tau pigiau bus. Aš kiek kainuoju valandai? Nežinau, žinok, man nėra... Aš greitai nuo to miesto, čiukš, sakysiu visur eiti. Nežinau, man žinok nereikia, aš negaliu tau pasakyti, bet... Nežinau, bet tikrai bus pigiau negu pirktis. Nu, aš įsivaizduoju. Nu, blėt. O tai tu paskui išleisi krūvą pinigų, kuo tu paskui su arkliu darysi, jodinėsi ant to balto arklio po kaimą, kaip durnelis, blė, visą laiką. Yeah. Aš ant balto arklio joju. Nu, yeah. Vis juoksis. Ne, ne, tai jo, o ką Rozalindai po to pasakysi? Sakysiu, nudvės arklis. Nu, sakysiu, tai sustojau, sakysiu, nuėjau ten pamyšti, vo, sakysiu, kažko užjėdė, ir šernas. Da, sakysiu, kažkokį grybą nuo medžio nuėdė į pizdą, į nudvės. Ai, nu jo, nu, gali visai. Tik net žinys nepadės, tik ten visaip gydi, nieko neišėjo. Nu jo. Nu, ir viskas. Manai. Tai tu eik, tai ko, davai nuomotis. Nuomotis. Nu, nu. Nes aš turiu tik tai 70 talerių. Aš galvoju, kad užteks. Nu, blėd, užteks. Nes šiaip kumeliuks kainuoja 40. Pasakyk, ką nuo manęs esi, žinok, nes man atrodo, kad pigiau da paleis. Bet liek, kol dar nesutemo, nežiūrėkiau, saulį leidžiu, davai. Nu, davai tik, blėt, varyk. Davai, tai nu, džiuoju vis tiek. Nu, varyk.